Dėkinga visiems pedagogams, kurie man suteikė tokią gerą, tokį gerą pagrindą ir gerą baleto mokyklą. Bet ne tik, su šypsena prisimenu fortepijono pamokas, kadangi iš tikrųjų lavino muzikalumą, lavino meilę muzikai, supratimą, kad šokis nėra vienas, kad yra kartu su muzika. Esu be galo dėkinga pedagogams aktorinio meistriškumo, nes mes ir vaidinom, ir deklamavom, ir kūrėm patys, kas yra taip svarbu dabar, va, tai, ką aš dabar darau, kuriu scenoje, improvizacija, laisvė. Negaliu pasakyti, kur buvo sunkiau, bet galiu pasakyti, kad disciplina, kurią mane mokykla išmokė, mano pedagogas manęs išmokė, mane lydi iki šiol. Tai yra tam tikras tvarkingumas šokyje, kasdienė rutina, pasiruošimas, atsakomybės jausmas. Tas viskas yra įtakoja, visi vaštie veiksniai įtakoja mane dabar, kokia aš esu, į ką aš išaugau kaip baleto artistė. O teatre kiti sunkumai be abejo, visai kitoks darbo grafikas, daugiau darbo be abejo žymiai, bet aš ir saugęs žmogus, o buvau vaikas, tuomet atrodė tas krūvis tiesiog nepakeliamas, bet manau palyginimui tai, ko aš išmokau mokykloje, mane lydė ir lydės mano visą karjerą. Dažniausiai įkvėpimo trūksta teatre, nes ateini, nebėra pedagogo tavo, viskas pradedi nuo nulio, o mokykloje aš iš tikrųjų palinkėčiau mokiniams klausytis pedagogų ir eiti tą linkmę, kurią pedagogui vaikus paskatina eiti. Todėl, kad vienas nieko nepasieksi, visuomet turi būti pedagogas šalia, ir disciplina, ir draugai, ir tėvai, ir šeima. Taip, kad tiesiog laikytis tikslo. Kad šiame spektaklyje scena yra atvira ir nuo šio momento į sceną užeiti draudžiama, nes matai žiūrovai. Ačiū visiems, prašau ruoštis. Laikytis savo užsibrėžto tikslo ir su kiekvienais metais jį aukštinti. Kad ne vienas mokinys ar norintis šokti neliktų toj pačioj vietoj. Su kiekvienais metais ir pasaulis keičiasi, ir žmogus keičiasi, ir technologija keičiasi, ir baleto technika keičiasi. Taip kad tiesiog keistis su laiku ir laikytis užsibrėžto tikslo. Esu be galo laiminga. Ačiū. Be galo.